Kągi, mūsų vestuvės šiemet pasiūlė labai neblogą temą, kuri vadinasi šventės pagalbininkai. Labai aktualus dalykas, kas yra šventės pagalbininkai, ar jie tikrai jums yra būtini, kuo skiriasi planuotoja nuo koordinatoriaus ir apskritai kaip atskirti, kur čia tas planuotojas yra geras, taip kaip ir kiekvienam kitam kažkokiam pasirinkime, tarkim, renkantis kažkokį dizainerį, kuris jums būtų dizainą ruošę, ar tarkim, architektą, ar bet ką kitą, bet kokią kitą paslaugą ar prekę, tiesiog, kad jūs suprastumėt, kur yra profesionalas, o kur yra mėgėjas. Nes, na, savo vienos iš svarbiausių švenčių gyvenime mėgėjų turbūt nelabai norėtųsi atiduoti, patikėti, nors ką kitą kartą tai gali šiek tiek ir pigiau kainuoti. Na, va, tokių gražių nuotraukų parinkau specialiai, stengiausi, kur ne tik tai aš matausi, bet ir visas kolektyvas, dėl to, kad vestuvių planuotoja jinai nėra viena. Tai yra tiesiog galbūt tas tiesioginis žmogus, su kuriuo daugiausiai bendraujat. Bet aplink ją tai yra didžiulė komanda, be kurios planuotojai irgi yra kaip be rankų. Aš visą laiką juokiuosi, kad na, aš turiu tik dvi rankas ir dvi kojas, nesu aštunkojis, o per vestuves tų aštuonių rankų visada reikia. Tai šiandien kalbėsim apie tai, kas yra vestuvių planuotojai, kas yra vestuvių koordinatoriai ir vestuvių dekoratoriai. Nes iš principo, kai pradedat planuoti savo vestuves, tai svarbiausia ir būna pasirinkti tą žmogų, kuris jums padės iš tos gausybės informacijos rauto, kuri yra internete, tiesiog išsirinkti patį geriausią padėjėją ir kad tai tiktų labiausiai kainą ir kokybę. Taigi, vestuvių planuotojai. Iš tikrųjų, besiraštama paskaitai, ieškojau net ir tokios mokslinės literatūros ir galvojau, ar iš tikrųjų jos apskritai yra, ar čia tiesiog atsiradusi tokia atšaka ir radau. Radau anglų vadovėlius, kuriuose yra labai aiškiai duotas apibrėžimas, kas yra vestuvių planuotoja. Tai pasistengiau, jisai gerokai ilgesnis, ten beveik A4 formato lapas buvo prirašytas, kas yra vestuvių planuotoja. Bet aš pasistengiau susisteminti, kad vestuvių planuotojas tai yra ta žmogus, kuris visų pirmiausia išgrynina jūsų norus, juos susistemina, tada prižiūri biudžetą, tam, kad jis neperliptų per jūsų norimą ribą. Jis atlieka visą techninių darbų planą, tam, kad jums galvos nereiktų savo sukti. Na ir svarbiausia, kad vestuvių planuotojas dalyvauja vestuvių dieną ir jums tą dieną nereikia rūpintis papildomais kažkokiais rūpešiais. Jūs galite tiesiog džiaugti savo gyvenimo didžiausią šventę. Iš tikrųjų galiu pasakyti, kad tikrai pasitvirtina šitas apibrėžimas apie planuotojus dėl to, kad dažniausiai, kai susitinkam ir su savo klientais, tai pagrindinis dalykas būna visų pirmiausia sudėlioti visas mintis, ko iš tikrųjų nori. Nes kai pradedi klausyti jaunųjų apie jų svajones, tai yra visko labai daug. Norim ir lempučių, norim ir labai daug klasikos, bet norėtųsi, kad šiek tiek būtų ir gamtos, galbūt ir kažkokia terasa, bet vestuvės rudenį. Na, žodžiu, norim ir galbūt su karieta atvažiuoti, bet gal nepraktiška, tai gal bus ir automobilis gerai, o gal pamiksuokim. Žodžiu, norų labai daug, o kaip juos išgryninti? Pats, aišku, galėtum išsigryninti tik tai pagal kainą žiūrėdamas, kažkas per brangu atmetam, kažkas netiko, į kitą pusę atidedam. Mes padedam tiesiog žmonėm gal šiek tiek psichologiškai susidėlioti, kas jiems yra svarbiausia. Aišku, yra žmonių, kurie tą patys puikiai sugeba, bet tie, kurie dažnai kreipiasi į mus, tai yra žmonės, kurie užsiėmė savo įvairiausiais darbais, jie neturi tiesiog laiko, kada skirti savo dienos po porą valandų ten visus metus, kad galėtų susidėlioti savo vestuvių visą planą, todėl jie kreipiasi į planuotojus. Ir iš tikrųjų, aš visą laiką juokauju, kad vestuvių planuotoja per pusę turėtų pasidalinti savo visas žinias. Pusė tai yra organizaciniai sugebėjimai, kita pusė yra grina psichologija. Kiek tu žmogų pajausi, kiek tu suprasi porą ir kiek tu jam sugebėsi tikslingiau pasiūlyti ir objektyviau. Ne savo draugus, pažįstamus, tas, kad galbūt tau labai smagu su jais dirbti ir taip toliau, bet tai, kas iš tikrųjų žmonėm labiausiai tinka. Čia vėl kitą iš praktikos pavyzdį duosiu, ne iš vienos tiesiog savo jaunosios esu girdėjusi, kad na tai čia va pasiskaičiau forume ir ten radau daug informacijos apie vedėją, apie muzikantus ir taip toliau. Tai mano pirmas būna iškart pasiūlymas, jeigu mes pradedam dirbti kartu, iškart sakau, išsitrink tą forumą ir jo daugiau nebeskaityk. Ir labai pasakysiu dėl ko. Dėl to, kad žmonės, kurie rašo forumuose, jie rašo tik tai savo žodžius. Jūs nematot, kokie tai yra žmonės. Ir vienam, kuriam vedėjas tiko, kitam gali netikti. Lygiai taip pat ir apie fotografus, ir apie, tarkim, kažkokių paslaugų kitų tiekėjus. Jūs nematot žmonių, jūs nematot, kokie tie žmonės. Ir ar tie žmonės yra tokie kaip jūs, labai didelis klausimas.
pradėti susitikinėti su visais iš eilės, kad patikrinti ir išsirinkti geriausią, na, aš manau, neturi niekas tiek laiko. Dėl to, kad laiko reikia tam skirti ir po to, po trečio vedėjo jau nebežinai čia apskritai, ko nori, nes lyg ir visi panašus, lyg ir siūlo gerai, o kaip čia pasirinkti ir kaip čia neprašauti, lyg ir širdis to dar pat vienintelio nejaučia. Tai gero planuotojo darbas yra jums labai susisteminti pasirinkimo ratą. Susisteminti iki tiek, kad jis atitiktų jūs. Tarkim, labai irgi tokį būtinį pavyzdį pasakysiu. Jeigu žmonės, taip kaip dirba mes, aš kalbu čia grinai, taip kaip dirbu aš. Jeigu žmonės ateina ir duoda savo biudžetą, kad mes norime tilti, tarkim, į tokią ir tokią sumą, tai aš niekada gyvenime nepradėsiu siūlyti pačio brangiausio vedėjo. Dėl to, kad na, natūralu, kad mes, jeigu pradėsim nuo tokių brangiausių dalykų, tai to biudžeto mes niekada neišpildysim pagal jų lūkesčius. Tada pradedi galvoti, kad reiškia, reikia imti tą kategoriją, kuri yra šiek tiek su mažesniu biudžetu. Bet tai turi būti ne ką mažiau kokybės prasme prastesni savo srities specialistai. Ir svarbiausia, kad jie atitiktų jaunųjų lūkesčius. Jeigu jaunieji nori labų vedėjo, kuris užveda, kuris turi daugiau žaidimų ir taip toliau, tai siūlom vieną variantą. Jeigu nori vedėjo, kuris yra labiau inteligentiškas, turi labai gražią iškalbą, labiau moka vieną ar kitą užsienio kalbą, siūlom tą žmogų. Jeigu žinom, kad vedėjas yra labai stiprus tuomet, kai tarkim yra dar papildomai kažkokių kitų akcentų programai, grupė, magai, šokėjai kažkokie ir taip toliau, tai ir jisai savo darbą atlieka, bet jis toks labiau yra pristatytojas, aš sakau, vakaro dirigentas, kuris tiesiog apjungia tam tikras dalis, bet jeigu jį paliktum vieną ir ten daugiau nieko kito nebūtų tik vedėjas, nu jisai tiesiog 6 valandų vakaro neištemtų su savo jokeliais. Nes vedėjas nėra nei šokėjas, nei dainininkas, nei kažkoks kitoks atlikėjas ir jam vien išlaikyti savo dėmesį kažkokiais žaidimais, na, aš laiką sakau, kad vestuvės ne vaikų žaidimas, pirmiausia, nuo to reikia pradėti, ne kažkokia vaikų šventė, nereikia svečių savo apkrauti kažkokiais žaidimais. O antras dalykas, tiesiog paprasčiausiai vedėjas turi būti labai gražus, tai tikslingas vakaro toks apjungėjas, tas, kuris pristato kiekvieną norintį pasveikinti jaunuosius, tas, kuris gražiai jaunuosius pristato, tas, kuris tokią informacinę dalį galbūt pristato vakare, bet jo nereikia net per daug. Ir kai pradedam dėlioti vakaro programą, tai irgi visą laiką sakau savo klientam, kad na, geriau galbūt šiek tiek mažiau skirti finansų dekorui, bet pavyzdžiui, kad gerą grupę muzikinę, tai būtina turėti, nes tai yra beprotiškai didelė pridėtinė vertė vestuvėse. Jau kada kitą kartą galima pasamdyti grupę savo šventį, jeigu ne per vestuvės. Gimtadienį turbūt dar labiau galėsis pinigų. Ir vat tokie visokie žingsniai, tai čia aš kalbu tik tai per programą. O toliau eina ir dekoras, ir šventės vietos, ir saldumynų stalai, galų gale jaunųjų apranga, fotografija ir visa kita. Tai vat nuo to visa ir prasideda. Gero planuotojo pagrindinis tikslas yra labai konkrečiai jums pasiūlyti, kad jums nereikėtų lygiai taip pat rinktis iš 10 kažkokių paslaugų tiekėjų, ką jūs patys galite padaryti susiradę internete, o galėtumėt tą srautą gerokai turėti pamažintą ir iš to būtų labai lengva išsirinkti baltą, raudoną ar juodą. O ne baltą, raudoną, rožinę, pilką ir taip toliau. Nes laiko kitaip jūs tikrai nesutaupysit ir tada klausimas natūralus, o kam jums tas planuotojas. Dabar pereinam prie kito dalyko, tai yra koordinatorius. Va čia yra esminis skirtumas, turbūt 50% laiškų, kiek gaunam su užklausomis, kad norime jūsų paslaugų, tai po to būna prierašas. O kuo jūs skiriatės? Kuo skiriasi planuotojas nuo koordinatoriaus? Ir mes apie tai dar kalbėsim paskui jau į paskaitos pabaigą. Tai visų pirmiausia, kad koordinatorius, apskritai čia atsirado šitą rubriką prieš turbūt kokius 3-4 gerus metus, kai sugalvojo žmonės, kad per planuotojų ne visi įmonės, tai galbūt kainuoja kai kam per daug, tai mes pasivadinsim koordinatoriais, truputėlį kainą pamažinsim, bet principe darysim beveik tą patį. Tai čia toks įnešė tokį sumaištį į visą bendrą vestuvių rinką ir paskui pasidarė tai savotiškai, sakyčiau, problema kiekvienai planuotojui, kurią reikia aiškinti žmogui, kuo gi skiriasi tas planuotojas nuo koordinatoriaus. Tai esminis dalykas yra, kad koordinatorius tai yra žmogus, su kuriuo jūs sutarėt konkretų laiką. Ar tai būtų 2 savaitės, ar tai būtų mėno, galbūt 2 mėnesiai. Kada jūs perduodat jam visus darbus? Jokių būdų ne iš vakaro. Esu girdėjus tikrai pas mus Lietuvoje, kur koordinatoriai skelbėsi internetinėse puslapiuose už labai nedidelius pinigus, kad sukoordinuosim vestuves, paskambinkite maždaug prieš 3 dienas. Na, nesivizduoju, kaip gali kažkoks profesionalas sutikti, perimti visus metų darbus, kurius jūs juos atlikot patys, ir prieš 3 dienas, ir paskui įkristi kaip musiai barščius. Aš niekada taip nedaryčiau dėl kelių dalykų. Kai tu esi vestuvių šventėje ir jau dirbi savo tiesioginį darbą, esat jūs ir yra jūsų svečiai. Tai gali būti 50, gali būti 60, gali būti 100 žmonių. Žmonės, kurie ateina jūsų šventėje, mato, kad jūs turit pagalbą. Kaip jau ją pavadinsi, taip nepagadinsi.
planuotojai, asistentai, koordinatoriai ir taip toliau. Ir jeigu viskas vyksta lyg ir sklandžiai, na, tai taip ir praslysta gražiai. Bet jeigu atsitinka kažkokia tai kažkoks ČP, ar kažkoks nesusitarimas, ar galbūt kažko jūs iki galo nesuderino, to va tas koordinatorius viską perėmės ten prieš porą dienų, na, jisai gavo papukutę su nurodymais, jisai ją ir vykdo, kaip sakant, bet nepersitikrino visų kitų detalių. Ir tada visi žiūri ir galvoja, tai jūs pasisamdėt pagalbą, o ta jūsų pagalba tokia labiau stresą nešanti, negu kažkokia iš tikrųjų jums reali pagalba. Dėl to, kad reikia, ir tu nepriaiškinsi visiems svečiam, kad, nu žinot, mes tai čia su jaunaisiais prieš 3 dienas susitikom, čia vat padavė man darbus, bet aš tai čia vat tą dariau, o tą nedariau, čia ne man priklausė, mes taip nebuvom susitarę ir taip toliau. Mes iš tikrųjų teikiam ir koordinavimo paslaugą, ne tik tai planavimo. Ir mūsų koordinavimo paslaugai prastai ir atrodo taip, kad mums skambina kitą kartą jaunieji ir prieš metus, ir prieš pusę metų įvairiai būna, kartais ir prieš mėnesį. Ir iškart pasako, mes turim viską, mums nieko nereikia, viską pasidarysim, reikia koordinavimo. Tvarkoj, bet mes sutarėm gražiuoju. Sakau, mes koordinuosim, mes dirbsim visą vestuvių dieną, bet atsiųskit visą savo darbų planą. Man tiesiog užmesti akį ir rame dušį įsitikinti, ar jūs tikrai judate teisingą likmę. O dar geriau, jeigu leisit mums padaryti jums darbų planą, kad jūs žinotumėt, kaip, kada, ką daryti, mes duodame visus kontaktus, kad jums vėlgi nebereikėtų ieškoti iš tos pačios masės. Tiesiog gaunasi taip, kad jūs tą techninį darbą darote patys. Tarkim, jeigu planuotojas ieško, važinėja, siunčia ir jūs tiesiog gaunate ar elektroninę formą informaciją, ar sustinkate gyvus susitikimus, jūs vietoj patys tiesiog priimat sprendimą, nes bet kokiu atveju be jūsų, na, ne vienas sprendimas negali būti priimtas, ar kokį tortą išsirinkti, ar kokias gėles, ar fotografą, na, vis tiek. Paskutinis žodis visą laiką būna jaunųjų, dėl to, kad vestuvės tai yra jūsų šventė, tai galų galia yra jūsų pinigai. Tai va tas skirtumas tarp planuotojų ir koordinatoriaus yra tik tai, kad laiko prasme. Planuotojas visą laiką būna su jumis ir jisai viską techniškai daro už jūs. Koordinatorius jums sudaro darbų planą, jūs viską ieškotės ir dėliojatės patys ir paskui va sutartų laiku, kada tai bebūtų, ar mėnuo iki vestuvių, ar ten tarkim 2 savaitės, jau čia vėlgi žiūrint, kada jūs įkreipėtės į tą koordinatorių. Jūs perduodat visus darbus, nusimat savo visus rūpešius, atiduodat visus kontaktus ir tada ramia sąžinė laukiat savo šventės. O profesionalas koordinatorius, jisai vis tiek viską pertikrina, persiskambina, susidėlioja detalės, galbūt šiek tiek tą planą pasikeičia būtent pagal savo darbo visą specifiką. Na ir vestuvių dieną jisai jau pilnai atstovauja jus, bet tam reikia pasiruošti. Na ir trečias pagalbininkas tai yra vestuvių dekoratorius, tai vėlgi tai yra trečioji ta pakopa, kur jeigu tarkim jūs patys planuojatės, galvojat, kad jums tą dieną kažkokio koordinatoriaus tikrai nereikės, viskas liktai savaime pagal gerai sudėliotą planą pavyks, vis tiek dar yra visa vizualinė pusė, visa estetika, kaip atrodys stalai, kaip atrodys saldumynų stalas, kaip atrodys kažkokie kampeliai ir taip toliau. Tai va tuomet tai jau ta trečioji pati mažiausia pakopa, tai yra vestuvių dekoratoriai, kuriems visas tas gražiasias dalis ir apipavidalina. Su dekoratoriais dažniausiai pradedama kalbėti likus mėnesių iki vestuvių, dėl to, kad pagrindė visi užsakymai yra daromi mėnesių iki vestuvių, anksčiau ten nelabai nori kas ir priimti užsakymą dėl gėlių ar kažkokių niuansų. Be abejo, kuo jūs anksčiau kreipiatės, tuo jūs iš anksčiau galite pasidėlioti tam tikras detalės. Galbūt jums kažką reikia atsisiųsti iš užsienio, galbūt reikia kažką pasisiūti, galbūt reikia kažką specialiai pasigaminti. Tai, na, iš anksto, kuo anksčiau pradėsiu, tuo mažiau paskui darbų reikės daryti. Jo labiau, kad jeigu vestuvės yra vasara arba rudenį, tai norisi kuo daugiau pasidaryti iki vasaros pradžios, kad jau na, vasarą paskui galima ramiai laukti savo gyvenimo šventės.